situacija Lietuvos viešųjų pirkimų sektoriuje. Ir iš to, kas buvo pateikta informacija viešųjų pirkimų tarnybos direktoriaus, tai akivaizdu, kad situacija viešųjų pirkimų srityje yra pagerėjusi vienais aspektais, kitais, aišku, problemų dar yra likę, bet tos pataisos, kurias teikia šalies vadovė, susijęs su skaidrumo, viešumo kriterijų įvedimu viešosiuose pirkimuose, iš tikrųjų davė labai gerų rezultatų, pažeidimų yra žymiai sumažėję. Prezidentė visą kadenciją skiria ypatingą dėmesį viešųjų pirkimų sričiai ir ypatingai skaidrumo ir viešumo reikalavimų įtvirtinimui, nes viešumas yra tas įrankis, kuris visoje Europos Sąjungoje yra pripažintas ir pasiteisinęs kaip didžiausia korupcijos prevencijos, korupcijos užkardymo priemonė. Prezidentė laikosi pozicijos, kad viešųjų pirkimų tvarka turi būti paprasta, jinai turi būti aiški, bet tai negali būti jokių būdų paneigti viešumo ir skaidrumo reikalavimų. Viešumas yra pagrindinis principas, kuris turi būti įtvirtintas būtent kalbant apie viešųjų pirkimų procedūras.